Skanaus. Taigi, paskutinioji Hellas Rally diena. Jaučiuosi jau šiek tiek pavargęs. Galėtų būti viena diena poilsio, kad galima būtų pakartoti bent dar kokias 5-6 dienas. Bet šiandien mūsų laukia viso labo tik 100 km, už kurį 60 greičio ruožo. Ir finger cross, kad pasiekti finišą sėkmingai. Taigi, baigėsi Hellas Rally Chebrytė. Aš esu žiauriai laimingas. Paskutinė diena. Čiek. Mes finišę. Labai pavargėm. Ši diena buvo ypatingai sudėtinga, nes nuovargis jau jautėsi ne tik pas mus, bet ir pas kitus. Net startavus priekyje prieš save turėjom tik tai keletą dalyvių. Ir matėme kelias labai, labai rimtas avarijas. Aš tikiuosi, kad dalyviams viskas yra gerai. Bet mums svarbiausia irgi yra viskas gerai. Žiauriai patiko šitas ralis. Labai sudėtingas. Sudėtinga danga. Labai daug akmenų. Labai daug žvyro, labai daug sudėtingų ruožų ir sudėtingos navigacijos. Tai aš tikrai džiaugiuosi, kad mes pasiekėm finišą. Dar vienas podiumas keliauja CF Moto Thunder Racing Team komandai ir antra trečia vieta. Tai tiesiog yra nerealu. Overall top 20 mes esame dviese tarp 300 dalyvių. Tai irgi labai pagirtinas rezultatas CF Moto brendu ir mūsų visai komandai. Aš labai džiaugiuosi, kad mes esame čia. O dabar laikas ruoštis Breslau Rally. Jis jau už kelių savaičių.